Taigi sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoje. Šiandien susitinkame kiek neplanuotai, tačiau naujiena tikrai verta dėmesio. Vakar Baltarusijoje, visai šalia Minsko, tai yra 15 km nuo Minsko centro, čia yra Mačiulišė tokia gyvenvietė, Mačiulišė aerodrome, kažkas sprogo. Ir sprogo ne du kartus. Būtų reikalas tos vykęs kur nors Ukrainos ten Rusijos pasienyje, tai viena. O čia dabar 250 km nuo sienos, nedaug nemažai. Ir kas dar svarbiau, reikalas vyksta Baltarusijoje, kur ukrainiečių veiksmų iki tol nebuvo. Tiksliau, ukrainiečiai net visiškai pabrėžtinai, jų vengia, nors, pavyzdžiui, vėlgi Rusijos tolimajame užnugaryje, kaip labai kai reikėjo, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie Engelso oro bazę, kur ten iki artimiausios tuomet Ukrainos kontroliuotos teritorijos buvo beveik 700 km, didesnių problemų, ką nors padaryti, nebuvo. Baltarusijos atveju ukrainiečiai iki šiol laikėsi ir tebesilaiko pozicijos vengti bet kokios karinės eskalacijos ir nesuteikti Lukašenkai progos pasiskelbti, kad vat jis buvo ir užpultas. Kiek tokia pozicija gera, aš turiu savo nuomonę, sunku pasakyti, mes šiandien ne apie tai, tačiau yra tokia ir tiek. Ties to ir apsistokime. Nepaisant viso to, įvykis nebūtų vėlgi kažkuo labai ypatingas, nes diversijų Baltarusijoje būta, vat, greičiausiai vietinių tai buvo darbas. Tačiau pats lėktuvas, kuris, pasak, tarp kitko, Baltarusijos opozicijos šaltinių, nukentėjo labai stipriai, o gal net ir nepataisomai. Lėktuvas tas A50U, ir tai skraidanti radiolokacijos sistema ir amerikiečių tokio Boeing 3 Sentry. Žinomas jis geriau Avakso pavadinimu. Avakso mes dažniau gal girdėjome, tai ir pavadinimą šitą naudosiu. Vat, paskirtis tokių lėktuvų visapusiška oro erdvės kontrolė. Tai yra tarpe. Jose esanti įranga, jau dabar matau, vėlgi iš atvirų šaltinių žiūrėsim iki 650 km, jeigu kalbėt apie didelius, tokius specialiai nesislepiančius objektus, taikinius, tai yra kaip yra civiliai orlaviai, arba ten, tarkim, strateginiai bombonešiai, va, senesnės be abejo kartos. Ir mažiausiai kalba yra apie 300 km, jeigu kalbam apie naikintuvus arba kažkokius smulkesnius taikinius. Tiesa, tai yra iš atvirų oficialių šaltinių. Tačiau realiai ekspertai vertina galimybes naujausių tiek AVAKS, tiek A50U, kur kas iš tikrųjų rimčiau. Net yra kalbų, kad kai kurios taikinius jie gali pamatyti iki 1000 km atstumų. Nu, galbūt. Taigi, tai, jeigu taip labai supaprastinant, tai kariuomenės akis ir tokie lėktuvai atitinkamai kainuoja. Vėlgi tai nuo 300, tarkim, milijonų iki pusės milijardo dolerių. Ir įkandami tokie lėktuvai, ne kiekvienam, pavyzdžiui, Britai dabar turi vos 3 tokios paskirties lėktuvus. Be abejo, aš kalbu apie AVAKS lėktuvus. Prancūzai, pavyzdžiui, ir indai turi po 4 lėktuvus, atitinkamai prancūzai AVAKS, o indai turi kaip tik tuos A50 lėktuvus. Na, ne, ten yra kita modifikacija, Indijai specialiai buvo gaminama. Vėlgi, daugiausiai tokio tipo lėktuvus naudoja amerikiečiai ir skelbiama, kad jų yra dabar 31 AVAKS lėktuvas, tačiau vėlgi teko pažiūrėti ekspertų vertinimus, specializuotos spaudos, tai realiai paruoštų naudojimui matomai yra gerokai mažiau. Gerokai aš turiu omeny, nu, bent jau 10 lėktuvų mažiau. Bet tai vis tik leidžia, pavyzdžiui,
amerikiečiams sukti ratus ir dabar virš Juodosios jūros, ir virš Lenkijos. Ir, pavyzdžiui, mes tuos AVAX lėktuvus dažnai matom, kai yra kalba apie, pakrypsta apie Kaliningrado srities aktyvumo stebėjimą. Pas rusus padėtis su A-50 lėktuvais tuo tarpu yra iš tikrųjų paprastė, jei įvertinant bent jau įvertinkim pirmiausiai šalies plotą. Viso tokio tipo lėktuvų, kaip skelbiama, yra 9. Ir tuo skaičiumi, manau, galima tikėti, paskui pasakysiu kodėl. Ir 6 iš jų, tai būtent modernizuota versija A-50U. Beje, ne per seniausiai dar buvo tokia informacija, kad karo pradžioje vienas iš tokių lėktuvų buvo ukrainiečių apgadintas, nes jie tam, karo pradžioje pakankamai laisvai jautėsi Ukrainos oro erdvėje ir gavosi nelabai gerai, bet reikia manyti, kad galbūt jis buvo suremontuotas ir skraido toliau, nes jokių daugiau pranešimų apie jo likimą kaip ir nebuvo. Dar viena blogoja naujiena rusams yra tai, kad ne tik, kad lėktuvo kaina aukšta, kad ir tas skaičius yra nedidelis, tačiau yra tai, kad A-50 buvo pagaminti dar tarybiniais laikais Taškento aviacijos gamykloje. Tai yra dabar galimybių, atkur ten pat lėktuvo nėra jokių. Nuo tų laikų rusai nieko nepastatė. Jeigu kalbėti apie A-50, jie buvo ten, jos modernizavę iki jų versijos beros Taganroge. Vat, ir jeigu dabar būtų tekę atkurti visą konstruktyvą, tai yra net ir turint visus dokumentus, net ir žinant, kad tai yra IL-76 bazė, tačiau tai būtų vis dėlto milijardai dolerių ir mažiausiai, kaip vertinama, 10 metų darbo, rusų to net neužsiminė. Taigi, iš tikro, labai nedaug klysta tie, kurie teigia, kad dabar lygina tą pat praradimą A-50, jie aišku toks įvyko, vėlgi, o karo metu mes privalome viską vertinti labai labai atsargiai. Vat, praradimas su kreiserio Maskva praradimu. Beje, jeigu jau taip jau pradėjau dėl vertinimų, tai dar kartą priminsiu algoritmą. Karo atveju visiškai patikima informacija yra ta, kuri patvirtinta vienai par kitaip abiejų pusių, ir dar geriau, kad dar būtų trečias nepriklausomas šaltinis. Visais kitais atvejais reikia abejot. Vat, tai šito nepamirškit niekada. Beje, yra irgi, sakykim, toks dalykas kaip ir kaina, ir unikalumas, ir dar jeigu mes jau apie kreiserį Maskvą prisiminėm, tai ir paskirtis, nes viena iš užduočių to kreiserio nelaimingo buvo kaip tik irgi oro stebėjimo funkcija be viso kito, ir tam buvo, tarp kitko, jis irgi labai stipriai modernizuotas kreiserio praradimas. Kiek prisimenat, ko gero, jis, aišku, labai apsunkino tiek laivyno, tiek iš tikrųjų ir aviacijos veiksmus prie Odesos, tai yra pietinėje dalyje. Taigi, pagal ekspertų duomenis, Ukrainos karo teatre nulatos paskutiniu metu buvo naudojami tik du tokie lėktuvai, tai yra A-50U, kur vienas buvo atsakingas už Krymo Donbaso rajoną, kitas būtent vat iš Mačiuličių oro bazės, atsakingas už Baltarusiją ir Šiaurę. Primenu, tarp kitko, dar kartą, kad lėktuvų yra 6 modernizuotų pas rusus, buvo. Vat, ir dar ne faktas, kad jie visi yra skraidantis. O šitas va dalykas yra irgi svarbu. Ir perkelti daugiau lėktuvų negu buvo, 2 buvo. Tai reikštų apnuoginti, pavyzdžiui, nu, tai Rusijos mastelius suprantat, apnuoginti tolimuosius rytus, apnuoginti šiaurę, o šiaurė yra Rusijos be galo ilga, apnuoginti vėlgi kryptį, Kazachstano kryptį, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Vat. Beje, vat, būtent šitas antras, vat, baltarusiškas, pavadinkim jį taip, lėktuvas, buvo perdislokuotas iš tikrųjų visai neseniai. Jis buvo perdislokuotas tik tai šių metų sausio 3 dieną ir į orą jis buvo pakeltas 12 kartų. Tai yra stebima, yra toks belaruskiai gajun, kurie labai kruopščiai stebė, bet manau, kad tai ne tik belaruskiai gajun, nurodo, kad belaruskiai gajun, bet aš manau, kad tokie lėktuvai stebiami yra ir iš palydovų, pavyzdžiui, amerikiečių tų pačių. Vat, buvo pakeltas 12 kartų. Ir tai, taip kitko, vėlgi yra gera iliustracija, kad koks yra iš tokių lėktuvų trūkumas ir kokia svarba.
Nes net karo sąlygomis šitas lėktuvas buvo iš tikrųjų tausuojamas. Taigi, kaip matot, praradimas, vėlgi su fraze, pasakykim, tą būtiną frazę, jei toks įvyko, yra labai iš tikrųjų rusams skaudus. Na ir svarbu, dar vienas dalykas, be abejo, ne kuo svarbiau, kaip jis buvo prarastas. Skelbiama, kad tai baltarusių diversinės grupės, tai baltarusių partizantų, arba, galima sakyti, baltarusių partizantų diversinės grupės nuopelnas. Šie panaudojo mažas skraidyklės su pritvirtintais sprogmenimis. Ir skelbiama, kad autoriai, tarp kitko, jau iš viso šito, jau saugiai pasitraukė į užsienį. Tiesa, yra niuansas, pagal visą geografiją galiu spėti, kad jeigu būtent buvo taip, kaip skelbiama, artimiausia pasitraukimo kryptis yra tiesa Lietuva. Va, čia yra tokia, nu, tiesiog pastebėjimas. Va, tai, kad veikia būtent diversantai, o ne skraidyklė ten paleista iš Ukrainos, galima spėti, nu, mažiausiai iš dviejų dalykų, kur pirmas, kaip minėjau, tai yra atstumas, kurį būtų reikėję įveikti į, nu, Ukrainos teritorijas, ir čia svarbu net ne kiek atstumas, o kad būtų reikėję apeiti tiek fronto prieš lėktuvinės sistemas, kurių Baltarusijos pietuose yra pakankamai, yra, ne, reikėtų dar apeiti net kelių karinių aerodromų ir strateginių objektų sistemas, ir tiek reikėtų apeiti paties Minsko prieš lėktuvinę sistemą, kuri dabar sustiprinta, ir kaip manoma, kad tai yra mažiausiai dvi sistemos S-400, bent jau tokie irgi duomenys egzistuoja. Nes Lukašenka labai ir prašė, ir lygtai tas prašymas buvo patenkintas. Taigi, stambaus ten lėto, ilgai skrendančio drono avantiūra būtų, skrydis būtų avantiūra. Nors, tiesa, vėlgi, kaip matėme Engels atveju aerodromo, tai kartais ir avantiūros būna pakankamai sėkmingos. Taigi, skraidyklės turėjo būti paleistos mažos ir iš labai arti. Antras dalykas. Baltarusijos spectarnybos jau iš karto žinojo, ko reikia ieškoti. Nes po sprogimų tučto jau dideliai pakankamai teritorijų būtų pradėta tikrinti visus automobilius, imta vaikščioti po aplinkinius namus ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tiesa, žinant, kad padorios net ir civilės skraidyklės valdymas gali būti ir 10 kilometrų atstumu, o Minskas, to labiau Minsko priemiesčiai čia pat, kur žmonių yra pakankamai daug, tai vaikščiok nevaikščiojas. Nors vėlgi skelbiama, kad valdymo pulteliai, kurie buvo numesti, kažkur jau rasti. Jau yra rasti. Bet čia yra tikrintina. Beje, tarp kitko, dar vienas niuansas, vat, gana nervingai reaguoja Z šaltiniai, išėjau šiandien ryte, yra toks kanalas Zapiski veterana, vienas iš daugelio, tačiau aš jį stebiu, nes ten tikrai pasitaiko, kiek pastebėjau, greičiausiai tikrų insaidų. Nes daug kas ten parašyta, ne daug, bet pasitaiko, neretai, sakykim taip, vėliau vienai par kitaip pasitvirtina, ta informacija vienai par kitaip pasitvirtina. Ir jie šiandien ryte jau parašė, kad yra informacijos apie planuojamas atakas prieš strateginę aviaciją Olenija bazė, tai yra Murmanskas rytyje, tai yra ta bazė, kur manoma buvo perkelta būtent strateginė aviacija iš jau minėtos Engelso bazės. Beje, vat man tas labai įdomus dalykas, kad oficialiai Rusija, Kremlius teigia, kad jie bijo NATO, ne tai, kad bijo, bet kovoja su NATO, atsiprašau, nebijo, jiegi nebijo, jie kovoja, ir lėktuvos iš Rusijos teritorijos vat perkelia į Murmanską, kur ten visai šalia NATO valstybė Norvegija, vat, ir potencialiai NATO valstybė Suomija. Nu, čia toksai lyrinis nukreipimas. Tai vat, ir jau užbaigiant mūsų tą skubę neplanuotą laidą, vis tik porą žodžių aš pasakysiu apie dalykus politinius, kaip aš juos bent matau. Kanalas, jeigu kas, iš savo varpinės, nesu tiesa paskutinį instancijų, todėl jeigu turit kažkokių savų minčių, rašykit, komentarai tam ir egzistuoja. Tai vat pirmiausiai pats faktas akcijos Baltarusijos teritorijoje, tai dalykas naujas ir čia tuo pačiu, manau, kad yra perspėjimas Lukašenkai.
kuris panašu vėlgi eilinį kartą tokioje yra kryžkelėje, ar prisidėti aktyviai prie karinės operacijos ar ne. Ir manau, kad jo vizito į Kiniją vienas iš tikslų, vat, išsiaiškinti planus, ar jeigu jis irgi išsitrauks į konfliktą, ar bus šiokia tokia koalicija su didesniu boliu, ar bent jau Kinija užtartų kritiniu atveju, jeigu atgal kas nors atskristų. Ar atsitiks taip, kad prastai pasisukus reikalams, jis liks kalčiausias, aišku, kartu su Putinu. Tai vat, man atrodo taip. Toksai message'as atskrido. Antras dalykas mane kiek neramina, iš tikrųjų, nuo širdžiai neramina. Ir jeigu tai yra partizaninė akcija, ir tai buvo diversinė grupė, ir jeigu manyt, kad vis dėlto artimiausia valstybė, kuria tokia grupė, jeigu vėlgi tikėt to, kas paskelbta, pasitraukia, tai atsidūrė greičiausiai Lietuvoje. Ir mes Lietuvoje ar nesulauksime kokio, atsiprašant, atsakomojo vizito. Galų gale, jeigu sirai ir afganai, iki šiol nepaisant tos sustiprintos sienos apsaugos ir viešų teiginių, kad siena uždaryta, viskas pas mus yra gerai, vis tiek pas mus iš tikro prasmūksta, tai jeigu jie prasmūksta, tai gerai paruoštai diversiniai grupiai, tai padaryt, aišku, yra juoko darbas. Bet tai yra toksai irgi mano pastebėjimas. Galbūt taip ir nėra. Taigi, kol kas, va, tiek žinių, taigi, manau, iki penktadienio, kai mes vėl gyvai susitiksim, naujienų bus daugiau, o aišku, jeigu dar kas nors skubaus įvyktų, aišku, pasimatysime atskirai, va, tokiam, va, formate. Taigi, jeigu patiko like, jeigu galit pasidalinkit, nes aš vis dar blokuotas esu, jeigu neužsiprenumeravot kanalą, be abejo, užsiprenumeruokit. Taigi, iki kito karto. Iki.